Apie ką dailė yra apskritai labai, labai sunku kalbėti, nes nu, jinai tokia ir yra, kad jai nereikia kalbėti. Ir reikia išjausti, išgyventi, siurbti tą įspūdį. Sūnus, viską gavęs tėvo paveldėjimą, viską praradęs, neturėdamas niekur grįžta, siurbtimas būtų mažiausių, kad tik būtų priimtas. Ir jeigu žiūrėti ir ten ir dailį, ir literatūroje, bet kur yra, tas labai daug, nu, kaip sakyti, eksploatuotas ar naudotas motyvas, tai kas šitame yra, man nepaprastai įdomu. Kai sužinojau, kad, pavyzdžiui, šitas kabo tapybos darbas altoriuje, Švedijoje. Kas yra altorius? Altorius beveik devyni, nu, aš nežinau, kur yra nenukryžiuotasis. Visur yra nukryžiuotasis, tai ta prasme, čia sūnus grįžta ir tėvas priima. Ir abu laimingi tokiam susitaikymui, nes tai yra visos kitos buvusios kančios, nerimas, nėra svarbu kaip tas prisilietimas, sugrįžimo, supratimas, kad jisai suprato, jis nori sugrįžti į savo kelią. Tai tas irgi labai simboliška, kad tas yra bažnyčioje, kurioje žmonės ateina melstis, norėdami sugrįžti pas savo tėvą. Nu, nereikalaudami nieko iš jo, arba tik norėdami būti prie jo. Vis tiek ta prasme, kas mus paveikia. Nu, gerai, ten imkim tą raudoną tėvo bordo spalva, tas priėmimas, tas toks stiprus daiktas ir tas, nu, tikrai tas sūnus paklydėlis išvargęs, be detalių, jeigu ten žiūrėt kitur, tai yra visos detalės, kaip jis suvargęs, yra tokie, nu, brūkšniai tokie, kurie pasako ir kas iš to išryškėja, akis. Nu, akis kaip ir pasišnyksta tos detalės, kurios nėra svarbios. Galbūt šitame galėtų būti daug niuansų, atėjimo drabužiai, kaip atrodo nugara, nes daug kur sūnus iš nugaros, tu net nematai jo akių. O čia būtent tas dviejų šitų žmonių santykių, susitaikymas, palaima dėl to, kad ateina vienas pas kitą. Nu, yra toks kaip ir suteikia tą iš tikrųjų, tai čia žiūrint, tokia gyva gaina, pulsuoja gyvenimo pilnatvė, ramybė, nepaisant to, kas yra aplink tave, nepaisant, kas tavo gyvenime nutinka. Daug kas iš mūsų gali turėti savo gyvenime tų pavyzdžių ir atrasti, ir man atrodo, kad čia toks atsiranda kalbėjimas su kūriniu, kai tu supranti tas kartais kelios akimirkos, kurios pakeičia tavo gyvenimą.